Labas, sveiki visiems įsijungę šitą video, vėl džiugu būti čia ir dabar kartu su jumis. Ačiū, kad esate mano kanale, dėkui, kad nepamiršote manęs, dėkui, kad žiūrite šitą video ir jeigu jį įsijungėte, reiškia, jisai skirtas būtent jums. Kalba bus apie 2026 metus, kurie prasidėjo visiškai ne per seniausiai. Žiūrėsime, ką jums būtent jums, kokie jie bus, ką taro kortas sako. Pirmiausia, tai iškrito jums visos 4 stichijos. Tai nėra, kad kažkokia stichija ima viršų. Kompasas, ta pagrindinė korta yra karalienė kardų. Jums krenta. Tai yra jūsų pirmoji korta ir jūsų pagrindinė korta. Va ta karalienė, tai esate jūs, ar tai vyras žiūri, ar tai moteris. Bet tai rodo, kad jūs ateinate jau kaip karalienė kardų. Nors rodo man, kad ateinate su įskaudinta širdim, labai nusivylusi gyvenimu, tokia galima sakyti į apatiją einanti, arba išėjusi tik iš apatijos. Bet atsinešate su savim tokį skausmingą patirtį, tokią emocinę skausmingą patirtį. Bet visgi ateinate kaip karalienė į 26 metus. Tai yra susitvarkote su savo emocijomis. Čia protas ima viršų. Kada jūs suvaldote emocijas, tai yra aukštas pilotažas jūsų, man rodo. Gal su patirtimi, čia greičiausiai su patirtimi, gal ne pirmą kartą ateina tie nusivylimai širdies. Emocinis ta duobė, kada širdis užgauta, kada lūkesčiai neišsipildė, žmonės nuvylė, ar situacijos nuvylė, gal net pati save nuvylėte situacijose, kai kuriuose, kaip elgėtės. Bet per tą įgaunate išmintį, per tą įgaunate patirtį ir tą patirtį jūs labai gražiai savo, man rodo, sudėstote į lentynėlės. Tai reiškia, kad jūs perfiltravote viską per savo protą, arba pirmame ketvirtyje metų jūs tai darysite. Čianais yra moteris, kuri kažkaip su savimi susikalba. Jūs suvokėte, kad ta patirtis, gal jinai ir buvo skausminga, bet jinai buvo prasminga. Prasminga dėl to, kad per ją įgavote patirtį, kurią galite dabar jau panaudoti. Kad atrodo, kaip pamokų daugiau tokių nekartosite. Bet jūs susumavote viską. Ir pamoką išmokote. Ir va šita karalienė kardų, tai sako, kad jūs nesiteisinsite prieš kitus daugiau. Bent jau šiais metais. Tokia jūsų bus tokia pozicija, kuri yra tiesos ieškojimas, ribų nustatymas ir savivertės pakėlimas. Vat tokie bus tematika jūsų šių metų. Bet šita karalienė, kokie jūs ateinate, jinai atsineša šitą. Sako, o metai bus apie tai. Ir va čia jūsų emocijos, taip, kurias jūs atsinešate. Skirtumas yra tame, kad šita karalienė nesineša svetimų emocijų. Vat savo partnerio ar partnerių. Dėl ko ta skausminga situacija įvyko? Tie nusivylimai, ar tie lūkesčiai neišsipildė. Bet čianais yra tik tai jūsų bagažas emocinis, dėl to jūs su juo ir susitvarkote pati. Čia neatsinešate svetimo emocinio bagažo. Ir tas tonas jūsų čianais yra ramus, įsakmus ir tiksliai šnekate, ką mąstote ir ką jaučiate. Ir čia ne tik tai metų pradžioje, čia, kaip jau sakiau, čia yra jūsų kompasas šitą kortą, reiškia, jūs einate su tuo.
Tai yra jūsų tokia povyza, tokia poza, kaip jūs einate per tuos metus. Tai yra gana stipri pozicija, kad atstovėsiu savo tiesą. Na čia apie tai yra, atstovėsiu aš ją. Ir karalienė, bet ką jūs darysite, rodo, kad jūs rinksitės kokybę. Kokybę santykių, kokybę darbo, kokybę bendradarbiavimo. Bet nesirinksite daugiau dramos. Čia yra ir pagrindas, čia yra ir skirtumas. Rodo 26-osiuose jūs renkatės kardų poziciją, proto poziciją, susivaldymas, išsakymas savo tiesos, atstovėjimas savo tiesos ir nedramatizuojate įvykių, žiūrite į faktus. Į faktus ir tada, kada remiatės faktais, lengviau atstovėti savo tiesą, nes nėra manipulacijos. Taip ir laiko negaištate, kada aiškinatės kažką ir norite pasiekti, taip? Tai va ta karalienė jums, va šita jūsų toks nusistatymas, jums padės siekti tikslų šiais metais. Santykiai, taip? Jeigu kalba eina apie santykius, kadangi jūs ateinate kaip karalienė kardų, tai santykiai ne bet kokie jums čia tiks šiais metais. Tik tai tie, kurie yra sąžiningi, lygiaverčiai, ryšiai, taip, duodu, imu, duodu, kada nėra nei aukos, nei kažkokio herojos pozicijos, gelbėtojo pozicijos, čia yra lygiaverčiai. Partneriai ir kurie suranda vietą vienas kito gyvenime. Aš paskui giliau pašnekėsiu apie santykius, po kol kas, tai jeigu trumpai. Taip, kad jūs šiais metais renkatės brandžią meilę, nors aš matau čia tokį truputį trumpalaikį romaną, bet yra čia 3 dominuojantis partneriai šiais metais. Nebūtinai su visais 3 turėsite ar pradėsite santykius, bet gal asistuos jums 3 žmonės arba potencialiai bus 3 žmonės į meilės santykių, pretendentai. Ir čia, žinote, nebelieka tą galbūt, o jeigu, arba palauksiu. Čia bus arba einame į brandžius santykius, arba iš viso jokių santykių. Kaip jau sakiau, jeigu meilė, tai brandi meilė. Jeigu tik tai trumpalaikiam linksmybėm, taip, jeigu trumpai linksmai praleisti laiką trumpam, tai tada irgi yra toks susitarimas arba supratimas abiejų partnerių, kad nebūtų jokių lūkesčių. Čia man rodo, kad jūs gal pavargote nuo tokių neaiškių, manipuliacinių, emocinių užknisinėtojų, kurie neaišku, jie nori ilgalaikių santykių, ar jie aplamai nenori santykių, ko jie nori. Bet čia jūs, kai sako, cut to the chase, kad, tipo, ko nori? Aš noriu to ir to. Jeigu tu ne to pačio nori, mum nepakeliui. Va tokia čia rodo jūsų tokį atsinešimą. Ir dėl to karalienė šita, jeigu netinka partneris, jūs, kaip sakau, nedramatizuojate, jūs nedarote chaoso, jūs paliekate tokius chaotiškus, kažkokius mįslingus žmonės, kurie nežino, ko nori. Dabar, kas liečia darbą, tai šiais metais jūsų žodis yra autoritetingas. Pozicija yra vadovaujanti greičiausiai. Jūs galite mokyti kitus, konsultuoti, kryptingai vesti žmonės į kažkokį vieną tikslą ar bendradarbiauti su jais, bet lygiavertis bendradarbiavimas taip pat. Ir jūsų žodis čia yra autoritetingas. Čia bet jūsų klauso, ką jūs turite pasakyti, klauso, kokie jūsų planai, kokie jūsų vizija. Čia jūs ta, kuri vedate žmonės, ne jūs veda. Kaip kad čia karalienė kardų, tai labai šiais metais jums tinka, bet jeigu jūs norite save reprezentuoti, pristatyti kažkam, čia galite rašyti, išsireikšti raštiškai, ar žodiškai, verbaliai, oratorinis menas, taip, tai jums labai seksis save parduoti, reklamuoti, pristatyti, reprezentuoti. Per žodį, per balsą, per žinias. Taip pat, žinias, jūs nebijokite šiais metais sakyti, ką jūs žinote. Niekada negalvokite, kad kiti žino daugiau. Visą laiką bus tie, kurie žino daugiau. Visada. Bet visą laiką bus tie, kurie žino, kur jūs žinote daugiau už tuos, kurie jūsų klauso.
Ir auditorijoje vis laik atsiras tų žmonių, kurie bus dėkingi, kad jūs pasidalinote savo žiniomis. Tai niekada nebijokite išsakyti, ką žinote. Tai kels jūsų savivertę per tai. Dabar ta tokia pozicija, taip, visų tų metų, ką aš žiūriu čia, aš nežinau, turbūt ne visas jūs kortas matote, bet jos gana didelės kortos šitos. Visos kortos man kalba apie tai, kad šiais metais jūs, matau tokį lozungą, ką jūs sakote, aš per daug patyriau gyvenime, kad rinkčiausi bet ką. Apie tai kalba kortos. Aš per daug patyriau, aš per daug žinau, aš per daug gyvenimo praėjau, kad aš rinkčiausi bele ką. Toks ateina išrankumas, skonio pajutimas, kokybė, ką jūs renkat, kokius žmonės, kokius santykius. 9 pentakliai, 6 pentakliai, 3 pentakliai, 10 taurių. Viskas yra, einu į tikslą, einu į kokybiškus santykius, nenoriu jokio chaoso gyvenime, čia man rodo, nenorite chaoso, norite tvarkos, norite aiškumo, norite, kad žmonės irgi išsireikštų aiškiai, taip. Ir bet ko neprimsite šiais metais. Neprimsite, ne jūsų, nenorite. Rimtai, čia labai ir karalienė, ir karalius kardų, ir karalius pentaklių. Čia yra stabilumas, racionalumas, analizė, einu ten, kur matau tinkamą, kur matau, kad aš galiu būti įvertinta, surasiu bendrą kalbą, surasiu bendrus tikslus, bendrą kelią. Čia tokia turi būti tvarka, ar mes kalną apeisime, ar mes kalną perlipsime, ar mes tunelį kasime kalne, kaip mes tai darysime. Ar mes vieni tai darysime, ar su kažkuo tai darysime. Tai rodo, kad jūs darote bendradarbiaudamas su kitais. Ne viena. Ir sandėriai čia darbuose jums bus pelningai, seksis 9 pentakliai. Šalia stovi karalius kardų. Gali būti žmonės jums padės, žmonės taip pat, kurie stovi geroj pozicijoje, finansinėje sferoje jums padės, bet nepamirškite, kad norėdama gauti, turite duoti. Reiškia, turi būti lygiaverčiai mainai. Jūs turite duoti savo darbą, savo žinias, savo ekspertizę, savo patirtį. Va tada jūs gaunate atgal. Ar tai jeigu norite finansus atgal, ta prasme atlyginimą gerą, ar atidarote biznį su kažkuo tai. Čia yra tokie mainai. Ir gali būti, kad jūs atidarote biznį su partneriu, su stipriu žmogumi. Kortos man kalba apie tai, kas liečia jūsų vidinę būseną, kad jums nėra poreikio daugiau kažkam tai kažką įrodinėti. Arba kažką tai gelbėti. Aukotis dėl kažko. Taip pat čia nėra poreikio. Arba nutilėti savo skausmą. Irgi čia nėra. Nerasta. Jūs nenutilėsite, jūs išsakysite, jeigu jums skaudės. Jūs išsakysite, ką jums reikia išsakyti. Nes jūs tik ką išėjote iš greičiausiai tokio tylaus kentėjimo vienatvėje, kol išsigydėte savo žaizdas širdies. Netgi gali būti pirmam ketvirtyje, pirmose mėnesiuose dar jaustis tas, kad, žinote, kaip po ligos, dar vis bijote net kristi. Bet dar yra toksai, kad, dar tokia jautri truputį. Taip, kad šita pozicija yra, jūs neužsidarote ir nepuolate. Tai nėra, kad žinote, į aukos poziciją, kur aš užsidarau. Arba auka dar gali ir pulti, kad nebūtų užpulta. O čia daugiau yra pasirenkę. Man čia rodo, kad jūs šiais metais pasirenkate dalykus. Aukos reakcija tai yra, arba instinkto reakcija tai yra puolu arba bėgu. O karalienės kardų reakcija tai yra susilaikymas emocijų, nereaguoti impulsyviai, išlaukti, išpauzuoti, kol nurimsta emocijos pirmosios ir tada rinktis, kaip reaguoti, ką sakyti ir ką daryti.
Šiais metais įvykiai judės greitai. Taip, tai yra ugningo arklio metai, dar ir dėl to, bet ir jūsų asmeniškai gyvenime įvykiai labai greitai eis. Gali būti, kad aplinkoje įvykiai greitai eina, bet ir pas jūs gyvenime labai greitai įvykiai eina. Tai jūs ir išorėje bėgate su įvykiais, kurie vyksta išorėje, taip, visuomenėje, sociume. Ir taip pat asmeniškai dalykai, kur jūs turite suspėti padaryti. Nors greitis šiandien didelis, bet kadangi jums iškrito karalius pentaklių, jūs visą laiką rinksite saugumą. Saugumą, kas liečia jūsų finansų, saugumą, kas liečia jūsų šeimą, saugumą, kas liečia jūsų poziciją. Čia jūs lėtai, bet užtikrintai skubate. Kaip skubate, bet tuo pačiu ir nedarote drastiškų, rizikingų žingsnių. Nerizikuojate, o darote tai, kas yra saugu, kas nepakenks nei jūsų šeimai, nei jums ir jūsų finansams. Ir va šitas ėjimas toksai, taip, per šitus metus jums atneša tą emocinę pilnatvę, nes čia jums iškrito 10 taurių. Pasiekite savo tikslą šiais metais. Jūs pasieksite tai, ko jūs siekite. Bet jeigu kas ateinate su tikslu, šiais metais, taip, norite kažką padaryti, tai tikslas bus pasiektas. Šventė gali būti, nebūtinai fiziškai švęsite savo namuose, nors gali būti ir taip. Pasiekite tikslą ir darote didelę šventę, tai švęsite. O kai kurie iš jūsų tai bus tokia vidinė šventė, toks vidinis pasitenkinimas. Aš padariau, aš pasiekiau. Aš norėjau, aš padariau ir pasiekiau. Tai toks džiuginantis labai dalykas. Ir čia jau gale metų karalius pentaklių, laukite, nežinau, ar matote, bet karalius pentaklių, 4 lazdos ir 10 taurių. Tai tas triumfuoja. Taip kaip laiko tą, šiuo atveju jis laiko grybą, kaip kažkokį triumfo įrodymą ir pergalės įrodymą. Ir čia šventė, 4 lazdos, taip, toks aš pasiekiau, aš padariau. Ir toks, Dieve, kaip man gera. Ir atsiminkite, kad šiais metais visą laiką turite žiūrėti, kada darote sandėrius kažkokius, ar kokiuose jūs santykiuose bebūtumėte, meilės ar darbo santykiuose. Žiūrėkite, ar vertina jūsų laiką. Čia labai bus svarbu, nes čia yra 8 lazdos. Ar vertina jūsų laiką, ar išklauso jūsų tiesą. Ir ar vertina jūs kaip žmogų. Bet šiandien visą laiką prieš darant kažkokį sprendimą šiais metais, taip, pažiūrėkite, ar su tais, su kuriais jūs darote sandėrį, ar jie vertina jūs kaip žmogų, ar jie nevėluoja ateiti į susitikimą, ar į pasimatymą, ar jie skiria laiko išklausyti, ką jūs turite pasakyti, ir ar jie išklausę nenuvertina tai, ką jūs pasakėte. Ar tai, ką jūs pasakot, jiems yra vertė. Taip jūs taip žinosite, ar jie jūs vertina ar ne. Nes jeigu jie viską nuginčina ir viską nubraukia ir viską eina prieš jūs, taip, tai reiškia, jie nevertina jūsų nuomonės. Tai va tada sprendimą darote iš to, taip. Tai va čia kaip patarimas būtų. Tai dabar jeigu žiūrime, pirmas ketvirtis, kas šiandien yra, tai yra emocinis užsidarimas. Jūs ateinate truputį uždariusi savo širdį, emociškai nusivylusi. Liūdesio likučiai, vienatvę galite jausti. Netgi jeigu ir turite partnerį. Kažkoks pat yra tokia gaidelė vienatvės. Mintis tokios, kas nepavyko, kas ne taip buvo, toks dar yra tokia ėjimas atgal, bet vien dėl to, kad jums reikia išvadas padaryti. Teisingas. Tai jūs dar galite truputį grįžinėti į praeitį ir analizuoti ją ir bandyti suvokti, kas čia atsitiko, kas buvo ne taip. Dėl to, kad jūs kažką pražiūrėjote, ar dėl to, kad aplinkybės tokios buvo, čia tokia analizė eina, kas buvo ne taip, kas čia įvyko, kodėl jūs atsiradote toje situacijoje, tai toks ėjimas į praeitį dar. Jokių būdų čia jūs nenorėsite veltis į paviršutiniškus santykius. Jūs kaip neturėsite energijos net ten eiti. Net nenorėsite, man rodo, prasidėti su tuo. Toks, nenorėsite būti shallow, tai yra paviršutiniška. O čia ne, tai ne apie jūs. Dabar antram ketvirtį, tai yra balandis birželis. Va čia įvyksta lūžis. Va čia jau įvyksta lūžis. Nes šiandien pas mus krenta karalius
karalius kardų. 9 pentakliai ir, palaukite, atsiprašau, susimaišė kortos, ir 6 pentakliai. Bet čia jau ateina partneris, gali būti biznio partneris, čia labai jums gerai seksis finansuose, kas ieško darbo, surasti darbą, ateina pagalba, gali būti jums partneris padeda, gali būti, kad jūs pati padedate kažkam, tai jūs esate pozicijoje padėti, bet šiandien yra, kad visi sandėriai, va toks ateina toks, kaip jums atgal sugrįžta jūsų pačios savivertė. Va atrodo, iš karalienės kardų karalius kardų. Taip, kažkas tokio pasikeičia, kur jūs pati jaučiatės, kad jūs jau daugiau galite prisimti atsakomybės, kad daugiau galite skirti dėmesio aplinkai, kad galite suvaldyti įvykius, galite kontroliuoti tiek save, tiek kitų veiksmus, kad galite ne tik kontroliuoti, bet ir vesti žmonės į padaryti teisingus sprendimus. Ir čia yra pinigai. Jeigu čia ne jūs, o partneris jūsų, taip, ar žmogus, kuris jums padės, tai čia viskas bus piniginiai sandėriai. Tai yra tokie kaip biznio santykiai. Ir taip, kad čia partneris, ne partneris, bet jūs pati jausitės labai stipriai, jūsų vertė pakyla, taip, kaip jau sakiau, ir pati jūs jaučiatės gerai su savimi, būdama pati tokia, kokia jūs esate. Stipri jūsų čionais pozicija. Jeigu ir atsiras žmogus, taip, tai mainai bus sąžiningi. Galite pasitikėti žmogum, man rodo, kad mainai bus sąžiningi. Čia viskas eis pagal moralę, pagal įstatymą kodus. Dabar 3 ketvirtis, Liepa rugsėjas. Pažiūrėkite, čia yra kunigaikštis lazdų ir 8 lazdos su 3 pentakliais. Čia, man rodo, tokia netikėta pažintis gali vykti. Ar tai kelionė, 8 lazdos, taip, gal keliausite kažkas iš jūsų. Ir atsiranda žmogus, su kuriuo jūs galite turėti labai gerą laiką. Gali būti tai trumpalaikiai santykiai, bet labai linksmi, labai tokie aistringi, labai turintis daug, kur juokitės, kur keliaujate, kur darote. Žinote, kur abiem žmonėm labai linksma būti vienas su kitu. Čia yra tokia greita komunikacija, kur labai daug veiksmo. Žmogus yra aistringas. Gali būti jaunesnis už jūs, greičiausiai jaunesnis už jūs. Arba labai toksai jaunatviškos sielos žmogus, kuris labai veiklus. Kaip tie žmonės vadinasi, tokie kaip gyvas sidabras. Ir dėl to gali atsirasti tokia labai stipri trauka, chemija tarp jūsų. Kaip jau sakiau, čia gali būti toks labai trumpalaikis dalykas, tik tai gal kelionė. Jeigu ir truputį ilgesniam laikui, tai neprimkite, kai sako, už gryną pinigą. Turėkite gerą laiką tol, kol jis yra. Susitarkite iš karto. Tai va. Jeigu kas liečia nemeilės santykius, taip, tai rodo, va čionais kaip tik jūs reprezentuojate save, jūs save pristatote kažkam tai. Ir irgi gali būti per internetą 8 lazdos. Ir čia yra tokia labai kūrybiška korta, kur jeigu ir apsimate bendradarbiauti su kažkuo tai jums tai kelia tokią kūrybinę aistrą veikti, daryti, kurti. Tai labai motyvuota esate, nuveikti labai daug. Labai dinamiškas periodas, labai dinamiškas laikas. Daug įvykių gali ateiti. Bet čia ferverkai. Kažkas tai žmonių minios. Taip, jūs nugalite savo gal tingėjimą, tingulį, aš nežinau, kažką tai pažadinate čia savyje. Kažkas yra nugalėta jumise, kaip prisikeliate atgal, bet kaip jūsų liepsnelė kūreno labai silpnai, ta žvakės liepsnelė, ir staiga laužas, įsikuria jumise vidinis laužas, ir jisai degina vidurį ir jūs negalite išbūti vietoje. Tai va tokiam intensyvume viskas vyksta, kur negalite nusėdėti vietoje, kur turite eiti, daryti, veikti, kurti.
Tai čia toksai gana labai intensyvus periodas šitas. Na ir dabar ketvirtas. Ketvirtis, tai paskutinis, tai yra kas pas mus spalis, gruodis. Ir čia mes jau truputį mes kalbėjome apie šitas kortas, bet tai yra stabilumas, džiaugsmas ir saugumas. Bet čia yra apie tai. Džiaugiatės, jeigu ir ateina santykiai, taip, šitame periode, tai jie ateina jau truputį kitokie. Va čia, kas išlauks tokio žmogaus. Čianais jau gali būti ir iki vestuvių daeiti, iki šeimos, iki tos laimingos pabaigos. Čia yra toks saugus labai partneris. Jis gal yra vyresnis žmogus, labiau brandus žmogus, jisai labiau tinkamas partneriui, nes jo misija yra saugumas. Šeimai atiduoda visą save, kad šeimai jo nieko netrūktų. Bent jau materialiai. Tai tikrai. Ir toks žmogus, jisai būna retai namuose, bet namuose pas tokį žmogų šeima yra labai laiminga. Ne visko turinti šeima, aprūpinta šeima. Bet čianais, man rodo, gale metų jūs ateinate į tokią vidinę ramybę, kada viskas gerai, tikslas pasiektas, ramu, žmogus šalia, vaikai laimingi, arba yra potencijos, kad vaikai būtų. Bet toks ateina tokia pilnatvė. Šiaip tai labai gražiai užsibaigia metai. Aš žinau, kad daug kas nori, o kaip meilė, kaip meilė, kaip meilė, nes atrodo ir tas partneris, ir tas, o kuris čia iš tikrųjų. Tik tiek galiu pasakyti. Žmonių daug žiūri, taip, ir sustiksite jūs gal vieną potencialius ar 3 potencialius žmonės santykiams. Su vienu pabandysite, su kitu, su trečiu pabandysite. Bet finale, man rodo, kadangi jūs kaip karalienė ant kardų, taip, šiais metais krentate, tai finale visgi pasiliekate prie žmogaus, kuris yra stabilus, kuris suteikia jum ne aistrą, bet tokį jaukų namų židinį, tokį patikimumą, kur galite pasitikėti vienas kitu, kur galite atsiremti į vienas kitą. Bet man rodo, prie tokio partnerio greičiausiai būsite linkusi. Kada susitinka 2 brandų žmonės, tai vat jūs, kadangi pati jau ateinate kaip tokia subrendęs žmogus, subrendusi moteris, tai ir partneris jums toks reikalingas, nes kitaip jūs būsite mama, kitaip jūs būsite meilužė. Statusas ne tas. Jums reikia karaliaus. Jūs karalienė, tai jums reikia karaliaus. Nežinau, kaip gyvenimas jūs mėtis, bet pasiliekate prie patikimo partnerio, prie patikimo žmogaus. Kada nemanipuliuojate vienas kitu, esate sąžiningi vienas kitam. Ir tarp jūsų yra labai aiški komunikacija. Va čionais yra raktinis momentas, kad komunikuojate labai aiškiai, ką jums skauda ir kuo jūs džiaugiatės. Ir tai yra išgirsta. Nes jauni žmonės, aistringi žmonės, jie greičiausiai būna tik tai trumpalaikiams santykiams ir jie vengia atsakomybės, tokie žmonės. Jie visą laiką siunčia dviprasmiškas žinutes, kur nesuprasi niekada, visą laiką esi kaip nežinioj paliktas ir toks neiškumą tokį įveda, tokį chaotiškumą į gyvenimą. O jeigu atsimenate, aš jums sakiau, kad chaosas šianais jums netinka šiais metais. Turi būti tiesiai, šviesiai, aiškiai, nedviprasmiškai, aiški komunikacija. Jums reikia šiais metais kelti savo savivertę. Nes bet koks neiškumas, jūs vėl einate į tuos prisiminimus, kas buvo ne taip. O šianais jums reikia pakelti savivertę. O savivertę jums kels tik tai žmogus, kuris gerbė jūs, kuris myli jūs, kuris gerbė jūsų laiką, kuris gerbė jūsų, tas, kas jūs esate, jūs kaip žmogų gerbė, kaip visumą. Santykiai, čia tą rodo tą jauną žmogų, tai kaip fejerverkais, taip užsibaigia. Ir viskas, ir finalas, fejerverkai. Ačiū už dėmesį, taip, šventė baigėsi. O va čianais gale metų, man rodo, tokia ramybė, šeiminė laimė. Taip, kad čia ne tave pasirenka, čia daugiau, ką tu renkiesi,
kas atitinka tave. Suprantate, didelis skirtumas. Su tavim flirtuoja ir tave renkasi tam geram laikui ar santykiams. Mums netinka tas žmogus. Bet tipo, pasirinko, einu. Bet žinais, ar tinka tau tas žmogus? Dar kad pasirinko, gerai, galima priimti kaip komplimentą, taip? Bet ar tinka jisai? Gerai, aš nenueisiu į filosofijas. Tai dabar, kas liečia jūsų portretą, jūsų kaip žmogaus 26 metais, kaip kiti jūs matys, kaip jūs pati jausit. Būsite subrandinta šiais metais intelektualiai. Bet šitie metai visi eis tokie, žinote, čia visgi oro stichija. Tai yra kaupsite žinias, kaupsite patirtį, intelektualizuosite viską, taip, apibendrinsite viską, padarysite išvadas teisingas. Tokie labai apmąstymo metai, kada jūs labai akilai stebite faktus, akilai stebite žmonės, suvedate 1+1 kiek, priimate tos faktus, neiškraipote faktų, nepasiduodate manipulacijom. Šitą karalienę, taip, ką jinai man sako. Aiškiai kalbėk. Aiškiai kalbėk. Nežaisk su manim žaidimu. Nežaisk. Aiškiai man sakyk, ko nori, koks tavo tikslas. Ir čionais bus su viskuo, tiek darbe, tiek ir asmeninėme gyvenime. Jeigu jūs rinksitės aiškumą, jūs nueisite į tikslą. Jums reikia visą laiką rinktis aiškumą, aiškiai įsireišk. Ir jau kaip sakiau, kad žmonės, kurie ateis, kurie jums labiausiai tinka, tai yra brandų žmonės, gali būti nebūtinai metais vyresni, bet brandžios sielos. Nebūtinai jie vyresni už jūs, bet toks brandus, žinote, kaip gyvenimo matė žmogus. Neimpulsyvus, bet tokie ir partneriai jums tinka tiek biznėje, tiek ir asmeninėme gyvenime. Ramų žmonės, nes impulsyvumas čia jums vėl chaosą įves. Tos reakcijos impulsyvos, tos dramos, čia jums nereikia jums. Nežiūrėkite, kad žmogus būtų lipšnus, kad jisai būtų meilus. Žiūrėkite, kad jisai būtų sąžiningas. Svarbiausiai, karalieniai, kardų yra svarbiausia, kad žmogus būtų sąžiningas. Lipšnių ir saldžių nemėgsta. Taip, kad meilė čia sako, rinkitės aiškumo, o ne pažadus. Ir jeigu klausite, ar ateina naujas žmogus, taip, naujas ateina. Aš nematau, kad čia iš praeities kažkas eitų. Tai yra nauji žmonės. Mes galime truputį paslysti ir užsifiksuoti dalykuose, kur atrodo pozityvus, bet veda į negatyvą. Tai aš jums pasakysiu, kokia šešėlinė iš tos karalienės pusė. Kas liečia šešėlinę pusę šitos karalienės, būkite atsargi, jūs galite truputį dominuoti visose situacijose, sakydama, aš savarankiška, aš pati, aš galiu pati. Nepasitikėjimas kitais ir bandymas sukontroliuoti visus ir viską aplinkui. Ir šitas atsargumas gali virsti tokiu emociniu atstumimu. Kaip ir jūs atšalate, nes jūs viską pati darote. Kaip nėra bendradarbiavimo su kitais ar pasitikėjimo kitais. Ir taip pat kiti atšala nuo jūsų, nes jūs per daug savarankiška. Taip atrodo, kad jums nieko nereikia, nors jums reikia. Bet tokį įvaizdį galite sutvarkyti, kad jums nieko nereikia. Tai būkite atsargi, būdama atsargi. Ir atsargumas gali atstumti gerus įvykius ir žmonės, potencialius gerus partnerius. Ir tą aš pati vis susitvarkysiu, gali jūs nenuvesti niekur, kur aš pati susitvarkysiu. Jūs pati tada ir turėsite susitvarkyti. Jūs turite nebijoti parodyti jausmą, kuris ateina tyliai ir be fejerverkų, bet jis ateina. Jūs turite tą jausmą ir jūs jį galite nebijoti parodyti. Tai yra žmogiška rodyti savo jausmus. Tai yra robotiška rodyti tik tai savo intelektą. Taip pat šita karalienė, jinai, kadangi sakau, čia dar pas jūs yra labai daug tokių skausmingų gal patirčių, taip, tai jinai gali būti užsiciklinusi, kad man rodyk faktus, man nešnekėk nesąmonių, man negražbiliau. Bet tokia gali būti, kad jūs atimate laisvę jiems išsireikšti visų pirma ir ribojate juos visame kame.
Ir žmonės nutolsta, nes jie bijo kažką pasakyti ne taip ir jie bijo, kad jūs priimsite ar nepriimsite jų tokie, kokie jie yra. Gal toks griežtumas visame kame tai gali kišti jums koją. Tai šita karalienė, jinai gali perlaužti lasdą su tais visais intelektualiais pokalbiais, kur visą laiką jums reikia ne jausmų, bet faktų. Pavyzdžiui, žinot, kaip neįsijausk. Gal reikia kartais įsijausti, nes gyvenimas vien tik tai intelektualiai apšnekant, ką tu jauti, tai nėra išjautimas jausmų, reikia jausmus išjausti. Ir tiek pačiai jums, tiek duoti ir kitam išjausti jausmus ir išreikšti tuos jausmus. Tai čia toks šešėliukas gali būti kaip pavojus. Per ilgai tikrinti žmonės, per ilgai tikrinti situaciją, per daug analizuoti, per daug racionalizuoti, neleisti protui uždaryti širdies duris. Tiesiog saugokitės to irgi šiais metais, kad protas neimtų viršų, kad būtų balansas, harmonija tarp proto ir jausmų. Ir atskirti, kur yra jūsų intuicija šneka, o kur yra paprasčiausiai gynyba. Gynyba apsaugoti savo širdį. Ir mes galime tuos dalykus sumaišyti, galvoti, kad mums intuicija pasakė, kad šitas žmogus toks ir toks. Bet iš tikrųjų tai yra saugumas, toksai atsargumas, kad aš patikrinsiu, aš dar nežinau, ar galiu juo pasitikėti. Ir aš suprantu, praeitis, jinai kartais kiša koją, bet kartais reikia tikrai uždaryti praeičiai duris ir tiesiog kaip ištrinti tą praeitį, kad vėl pradėti nuo pradžių. Nes kitaip visą laiką bus tie palyginimai ir mes visą laiką kaip mazochistai galvojame ten, kad išgyvendami vėl ir vėl tuos skausmingas, tas patirtis, kažką mes čia savo priduodame, bet šiaip tai ne, nuspalviname savo realybę pilkom spalvom ir mūsų veidai papilkėja ir tą pilkumą mato kiti. Ir tai nėra tas, kas traukia kitus žmonės. Ir jie mato, kad šita moteris per daug patyrusi, jos veidas tą sako. Bet taip, mes visi daug patyrę, bet kartais reikia atvirkščiai, žinote, pasidažyti, makiažą ryškų užsidėti, plaukus pasidaryti, pasipuošti ir susitvarkyti tą patirtį taip, kad kiti nematytų jos. Bet kada mes kalbėsime, kaip mes priimsime kitą, jie matys mūsų patirtį. Jie matys, kad tas žmogus priėmė savo patirtį teisingai, tą skausmingą patirtį. Jinai kitaip pasireikš per jūsų atidumą, per jūsų empatiją kitam žmogui, per jūsų kantrumą kitam. Čia to susimąstymui. Ir reikia išmokti jausmui augti be skubėjimo. Palaipsniui. Aš nesakau, reikia skubėti jausmus užauginti, taip, kitam žmogui, ar tą meilę. Bet ir be sienų taip pat. Nestatyti sienų. Tiesiog natūraliai. Kiek laiko reikia jum pamilti kitą žmogų, tiek ir skirkite. Ir taip pat ir leiskite kitam irgi eiti savo greičiu. Finalui aš pasakysiu, kad šitie metai jums atneša dovaną. Tai yra meilė, kuri neatima laisvės. Karalieniai ir nereikia atimti laisvės, nes kada karalienę uždarai į kalėjimą, jinai jau ne karalienė, jinai jau yra kalinė. Ir čionais ateina ta meilė jums be grandinių. Tai greičiausiai jūs sutinkate tikrai labai brandų žmogų, kuris jums gali suteikti tokią meilę. Ir gali suteikti jums saugumą be kontrolės. Šiais metais jums gali ateiti tas jausmas, kad jūs myli tokią, kokie jūs esate, o tai yra labai daug. Ir mes esame žmonės daugiaplaniai. Mes vieną kartą žavingi, kitą kartą mes nežavingi, kitą kartą mes liūdni, kitą kartą mes paviršutiniški, kitą kartą mes labai norime įsigilinti į reikalus. Mes visokie. Ir labai smagu turėti partnerį, turėti žmogų, su kuriuo tu gali atsiverti. Ir tu būti gali tokia, kokia tu esi tuo metu. Ir ypatingai moteriai, tai yra labai svarbu. Labai svarbu, kad jūs nesate geiša, jūs nesate kurtizanė, jūs nesate, aš nežinau, klaunė. Jūs esate, kas jūs esate. Ir taip, jūs vieną kartą tokia, kitą kartą jūs kitokia.
Ir kontroliuoti? Kam? Ką jūs čia sukontroliuosite? Nei jūs kontroliuokite, neleiskite, kad jumis kontroliuotų. Oi, kaip aš mėgstu eiti į šitus dalykus. Atleiskite man. Tai taip, metai atnešantis dovaną. Antriausiai tai gali būti metai atnešantis darbą, gerus darbinius santykius, lygiaverčius santykius ir leisti jums šansą save pateikti naujai. Jeigu ir senam darbė, jeigu ir neišeisite iš savo esamo darbo, taip, tai bent jau jūs galite parodyti, kad jūs galite daryti dar kažką papildomai. Ar jūs galite išmokti daryti kažką papildomai. Ar jūs, nežinau, bet čionais yra toksai kaip savęs parodymas, savęs pristatymas naujoje šviesoje. Kad aš galiu dar tai ir tai daryti. Ir už tai jums bus atlyginta. O jeigu einate į naują darbą, tai nebūkite kuklė. Nebūkite ta, kuri gėdinasi pasakyti viską apie save, išreikšti savo gerasias pusės ir kai klaus kokios jūsų neigiamos pusės, vis viena šnekėkite apie savo gerasias pusės, ale kaip apie neigiamas pusės. Aš per daug noriu idealiai padaryti savo darbą. Ir tai skaitau kaip savo minusą, nes aš labai daug laiko sudedu į tai. O jeigu kažkas ir bandys grįžti iš praeities, tai paprasčiausiai neatitiks jūsų dabartinės 26 metų energijos. Tiesiog netitiks, nes energija čia yra labai stipri, labai vibruojanti energija ir į ją dabar kažkam iš praeities iššokti į šitą energetinį lauką, tai yra praktiškai be šansų. Nes pirmiausiai jūs pritraukėte kitų žmonių dėmesį. Antriausiai labai įvykiai greitai eina. Trečiausiai čia gali būti daug planų, kuriuos kreipia gyvenimas skirtingomis kryptimis veikti. Ir čia jūs net neturėsite nei laiko, nei energijos ir vibracijos bus visai kitos. Ir pats žmogus greičiausiai, jeigu ir trumpai susitikęs jūs, supras, kad jam nėra galimybės vėl būti jūsų potencialiu partneriu. O naujas žmogus, tai jisai tiesiog atitiks jūsų sielos vibraciją. Ir kada jūs jį sutiksite, jūs suprasite, kad tai yra jūsų žmogus. Kažkas pradės vibruoti vienu ritmu. Ir jūs atpažinsite vienas kitą. Bet čionais ir yra, nes matote, neiškrito jokio pažo, neiškrito jokių kitų, čia iškrito tik tai du karaliai ir kunigaikštis. Kunigaikštis jojo ir prajojo ir nujojo. Jisai gali būti trumpalaikis herojus jūsų 26 metų romane. O šitie karaliai, du taip, greičiausiai teks pasirinkti tuos du karalius tarp dviejų karalių. Ir tai yra žmonės, kurie, jie verti jūsų dėmesio. Rinkitės tą, kuris arčiausiai jūsų sielos, kur matysite, kad lyg tai pažįstate, jau pažinojote tą žmogų iš anksčiau. Tokia prognozė taro kortų, kas liečia 2026 metus. Ir aš linkiu viso pačio geriausio ir iki kito malonaus. Čiau, čiau, mano brangieji.